Turi, kurios vardas yra Renata. Ji turi vyrą, o jos vyras duodasi su kitom ir ji labai liūdi dėl to. Tai ieško meilužio pasiturinčio, kuris galėtų suteikti paramą. Vakar buvo Kaune ir labai ieškojo, kad suteiktų paramą, bet taip ir nesurado. Ir klausė, kur tu vakar buvai. Tai Maksimas sako, šiandien aš esu ir atsinti jos numerį ir mes turim apsimesti Maksimu. O čia tai rimta. Pasirašiusi, kad iš Kauno, bet sakė, šalia Kryžkalnio kažkur randasi. Labai labai reikia pinigų. Visa ta pati istorija, Amerika, bla bla bla, po to jis supranti ir panašiai. Draugė, pavaryk. Visa ta Amerika ir bla bla bla. O mano vardas Maksimas yra, ne? O jos vardas? Renata. Renata. Nu, pažiūrėjau. Žaidimą paskui pažaidžiu, ne? Taip, ką, kad ją pavaikytam, kad nors. Padaryk tad murmūrus. Patikrint santykis. Labla visą. Tai man 24 reiškia metai. Alo. Alo, labas Renata. Labas. Maksimas čia skambino. Kaip sakėjai? Sakau, Maksas skambino, ar gali kalbėti? Jo, galiu. Kaip, kaip nuotaika? Ką norėjau sakyti, nieko, normaliai. Tu pirmai sakėjai skambinti, bet kad aš nėra gaištis skambinti. Nu, bet dabar viskas gerai. Nu, dabar taip. Labu, kam? Ką veikė? Nieko valgyti gaminu. Oi, tu šaunuolė kokia. Sūnui. Kad ir dabar retai kas gamina, klausyk, virtuviai. Palauk. Ką sakai? O tu skaniai valgyti darai? Ką žinau. Žadu guliašą daryti ir tiek. O, guliašą, aš mėgstu guliašą. A, matai, mėgstu mėsytę, tai. O galvičiai. Viskas, žinok, aš mėgstu. Aš toks neišrankus maistą esu, nors nemėgstu vaikščioti prastus restoranus, bet maistą esu minimaliai išrankus. O tu paskutinį kartą kada buvai kokią vakarienę, tai šventinę turėjai? Na, ne, ačiū. Klausyk, tai gal kažkaip tai pasiplanuojam tokius dalykus, ne? Nes aš, žinai, telefonu čia labai nelabai noriu per ilgai šnekėti geriau gal. Kažkaip tai op, greitai. Čia į ką, mano abonentas yra, į ką galiu paskambinti. Ne, ne tame esmė, žinai, man patinka gyvas bendravimas, supranti? Taip. Tai vat. O tai kur tu esi dabar, kažkur tu aplink Kauną ar kur tu čia? Ne, paprasčiausiai, bet ar buvau Kaune, nenoriu garsiai. Ir man nebuvo išeities nei darbo, nieko, paprasčiausiai grįžau kaimą atgal. Tau reikia, tai aš kaip suprantu, tau šiek tiek reikia pagalbos, ar ne? Taip, įmanoma. O man reikia, kad kažkas tai man padarytų skaniai pavalgyti. Vau. Matai, žiūrėk, kažkaip čia kažkas sueina formulės, ane? Na, taip. Bet žinai, tas paskui, supranti, aš labai, iš tikrųjų, dar grįžęs po tos Amerikos, labai tas vienišumo jausmas man. Aš bandžiau čia ir į Palangą nuvažiuoti kažkokį, tai žinai, paieškoti nuotykių. Bet mane niekas nedžiugino, o tavo balsas man džiugina, klausyk, labai yra. Nu, kaip aš skardžia balsas. Nu, tokia, žinai, kaip būna, kaip, kokia, nežinau, nesu ko čia palyginti, tokia kaip... Saldaus balsas. Nu, tikrai tokia, žinai, kaip dainininkė kokia gera. Nu, jo, dainininkė. Nu, tikrai, aš manau. Klausyk, tai tu, kaip pas tave su užimtumu, tai tu kada Vilniuje dar, Kaune būsi dar? Žinok. O tu gali rytoj atvažiuoti? Nu, kad man neišėjimai, žinok. Kodėl? Per važiavau, žinok, tai kai. Tai kas kiek laiko tu gali važinėti? Nežinau, žinok, dabar tiesiog. Aš jis vantu, tai tu tada nori ar nenori draugauti? Draugiškai turiu mini bendrauti. Kodėl gali? Nu, tai vat. Bet tai, žinai, per atstumą man taip irgi čia kažkaip tai nelabai tinka toks variantas. Taip, taip. Ką norėjau sakyti, tai iš kur man dvizikai, žinai, kur tokių yra visokių žmonių Kaune. Nu, tai tu, o man dėl tu visokių laikai, tai atrodo, kad aš kažkoks belenkoks? Nu, ne. Ar balsas man, ar aš... Iš to balsą atrodo, sai nieko. Aš žinok, užaugęs kultūringų šeimoje, gyvenęs baltų šypsinų šalyje ilgą laiką. Man reikia, kad kažkas man pasakytų jausite mur-mur pasakytų. Tu gali man at mur-mur pasakyti?
Nu, taip. Nu, pasakyk. Nu, pasakyk. Na, dabar kažkaip nepatogu. Tai pasakyk, pamurmur. Nu, va, kokia tu mėla. Viską gali, kai nori. Jo, paprasčiausiai, ir tai reikėtų susiskambinti. Supras tokį dalyką. Mano galimybės yra labai plačios. Ir tavo norai gali nustepti nuo mano galimybių. Tai va, tu turi didelius norus, aš turiu didelės galimybės. Na, tai... Aš esu labai paprasta, bet neprasta. Tikrai. Aš galiu tas pasveikimas, tai... Nu, geras. A tu galėtų mane kažkaip... O tas neprasta, tai ką turiu omeny? Paprasta, bet prasta, kaip sakant. Nors ir kaimo... Nu, merga moteris esu, bet paprasčiausiai... Nepasakyti niekas. Bet tu gabiesi, jaučiu, ar ne? Kaip? Gabiu. O tu, vat, pavyzdžiui, kai su žmogum būni, tu atsiduodi 100%? Taip, jo. Gali išprotėti, kai šviesa įsijungia, tu pasidarai pašėlusi panterą? Taip. Tikrai? O tu draskai nugarą? Nu, ką žinau dabar, tai gal man pasakyti, nežinau tiesiog. Vai, kokia tu, kaip man patinka tau kuklumas, tu nuostabiesi tiesiog. O kokia dydžio tavo krūtinė yra? Nu, dviejų. Antro dydžio? Taip. Nuostabu, mano mėgstamiausias dydis. Nesu nedidelė, 58 svėrio, ūgis 62, tai valsas solidus. Nu, tai coliukė tiesiog įsi, nuostabu. Tokia maža, mėla coliukė, tikrai. Tai, matai, vat, fotkis yra. Aš mačiau viską puikiai. Klausyk, gal, aš galvoju toksai dalykas, žinai, čia tais Kaunais, man būtų daug paprasčiau, kurioj tu vietoj esi. Aš planuoju čia vėl savaitgalį, žinai, į Palangą važiuoti. Klausyk, gal aš tave galiu kartu prigriebti? Tai va, aš kaip tik į Palangą važiuojant čia nukryškį ir nepasakė, žemai, iš kanto, aš kaip tik ir gyvenu. Tikrai? Jo. Nu, klausyk. Nes aš, žinai, čia grįžęs turėjo depresijos, iš tikrųjų, tokį trumpą laikotarpį ir mano psichologas mano sakė, kad aš turėčiau turėti kurortinį romaną. Kad aš turėčiau pasimylėti kopose, pavyzdžiui. Vau. Wow. Tu norėtum pasimylėti kopose? Kodėlgi ne. Tu esi tai daręs? Ne. Aš irgi. Aš manau, kad būtų nuostabus jausmas. Taip. O mašinoje miške esi mylėjusis? Labai, labai seniai. Vaikystėje, ne? Nu, kodėl vaikystė, jaunystė, paauglystė. Faina. Jo. Oi, aš tai žinau, kad mėgstu labai, karštas vyras esu. O ką, klausyk, tada gerai, aš pabiškį planuosiu, o ką man nupirkti iš anksto, aš galvoju, kad čia gal, kol turi dar laiko, nuvažiuosiu į parduotuvę, kažką nusipirksiu gražausiu, kažką gal išgerti reikia nupirkti, ką tu mėgsti? Aš alkoholio negeriu. Nevartoju, nu tai šaunuolė tada. Ne. O kokias tu gėles mėgsti? Bet kokias rožės, svarbu, kad nesvarbu reikšmė gėlių, svarbu, kad dovanojamas. Svarbu, kad gėlės, supratau. O klausyk, žinai, aš taip pagalvojau, aš kažkada labai seniai stovykloje tik tai esu maudėsis nuogas. Mes galėtumėm pasimaudyti nuogi, klausyk, mėnesienui. Žiūrėsiu, norėsiu, tiksiu viską sudėjimą. Tai aišku, aš mėgstu, aš ten rankų tokią mažą visą, mišiočiau po pležą, išmaudyčiau jūrai, nupraušiu visą. Aišku. Tai būtų nuostabu. Klausyk, aš tik tai nes, tu gal kokį galėtumėm patarti, kur čia geriau apsistot, gal kažkokį, tu žinai, gerą viešbutį čia, kad kaimynai nepiktų, kai mes naktį triukšmausim. Čia pas mūsų nėra. Ne, aš Palangoj turiu menį. Ai, ne, nežinau Palangoj. Nežinai? Ne. Nes aš žinau, darbštus vyras esu tikrai. Jaunas, tu žiūrėkis, metą. Nu tai ką čia? Žinai, aš jaunas, bet aš supranti, mano vaikystė pasibaigė labai anksti, aš jau 16 metų pradėjau dirbti. Vau. Taip. Ir jau būtų skambinęs anksčiau, būtų problemos. Dabar žinau, kad jau supranti, kad buvau supranti. Klausyk, o ką tau labiausiai patinka daryti, tu man pasakyk? Turi kažkokį tai pomėgį, už ką tau reikėtų kojas išbučiuoti? Kaip sakai? Sakau, o tu, pavyzdžiui, mes kalbam su taimau, ne, apie pasimaudimą jūroj. O tu turi kažkokį, va, tokį, nežinau, tokį savo
dalyką, kurį tu geriausiai darai pasaulyje ir už tai reikėtų tau bučiuoti kojas? Ką aš žinau, man sako, jis seksio tabu nėra. Visiškai jokių tabu, ne? Jo, nu yra ten kažkiek, tai gal žinai, viskas, sako, viskas suprato. Teisingai. Suprato, bet ir pasivaikščiot po šokoladinį fabriką, čia suprato ar be? Kaip? Sakau, nu, supratau, ryšys trukinėje, gerai, taip. Nu, supratau, tai ką, klausyk, tai penktadienį ar šeštadienį? Gal sakau, nu ką žinau. Tu pagalvok, gerai, aš tavo numerį dabar einu vis tiek į parduotuvę, nuvažiuosiu. Kažkokia... Ką norėjau sakyti, jei tavo, aš įsisaugusiu tavo irgi numerį. Bet neskambinsi, nebijau, gal šeimo žmogus esu. Ne, žinok, aš vienišas esu visiškai, net vaikų neturiu. Aš tai, bet šeimo parbėgau, kur atgal nežadėjau bėgti, bet man išeities nebebuvo, ką ten kaunė. Tai aišku. Prostitutė tai neįsidirbti. Nesam. Aš tavim pasirūpinsiu, tu nepergyvenk. Tai gerai, tai rytoj aš tau paskambinsiu, tu per naktį pasigalvok, gerai? Gerai, būtinai, tvarkoj. Dabar tik yra. Ir rytoj pakalbėsim tada, gerai? Ja, gerai, mačiau. Tai viskas. Bučkis. Tau taip pat. Čiau. Iki. Liudi? Liudžiu. Mygla į priputį moteraitį. Bet Maksas gerai apdirba iš tikrųjų pradžių, nes čia iš jūsų patepa buterbrodo tik